Žiaurų dviejų inteligentų nužudymą Vilniaus rajone tiriantis prokuroras į psichiatrijos ligoninę atvyko su teisėju ir sekretore. Neįprastai teismas vyko, nes įtariamasis dėl neadekvataus elgesio po nusikaltimo nuvežtas pas medikus. Per greitą posėdį palatoje nuspręsta tėvų nužudimų įtariamą 34 vyrą suimti. Kadangi padarytas labai sunkus nusikaltimas, įtariamas Špilevskį padaręs labai sunku nusikaltimą, todėl toks ir sprendimas teismo paskirti 3 mėnesius. Kodėl būtent ne teisme, o čia buvo suėmimas? Todėl atvykome čia, kad gydytojai neleido jo gabenti į teismą. Jo per sunki būklė? Per sunki būklė. Todėl atvykom čia. O jums yra dažnas atvejis važiuoti į psichiatrijos ligoninę spręsti? Mano praktikoje pirmas. Vis tiek tai yra betarpiškai, reikia pamatyti ir žmogų viską, ir mes atvykom į čia. Tai yra numatyta tokia procedūra ir sprendėm šį klausimą. Ligoninėje nužudytų sutuoktinių sūnus elgėsi agresyviai, todėl atvykus teisėjų ir prokurorui buvo prirakintas prie lovos. Ar jisai yra anksčiau turėjęs psichikos ligų, sutrikimų ar panašiai? Pasak vyriausios gydytojas, kad prieš metus laiko jisai gydėsis. Buvo kažkoks sveikatos sutrikimas susijęs su psichika. Klausimų dėl įtariamojo psichikos kilo dar vakar, kai pareigūnai jį rado nužudytų tėvų namo vonioje. Jisai neadekvatus, kiek yra byloje medžiaga, tai jisai elgėsi neadekvačiai, dainavo kažką, pasakojo kažką, tai nesuprantama kalba. Tai jisai nesuvokė dar daugiau kažką? Negalima atsakyti, šiuo atveju jisai nebendrauja ir vėliau spręsim, kaip bus. Pedagogės ir garsaus profesoriaus inicijavusio matematikos konkursą Kengura Edvardo Špilevskio šeimoje augęs įtariamasis mokėsi sostinės Adomo Mickevičiaus mokykloje. Čia pedagogė dirbo ir jo motina. Nužudytosios kolegės, jo sūnaus mokytojas, sako nepastebėjusios ženklų, kad jis nestabilus. Jis buvo žmogus prie meno kompanijos, galim pasakyti, siela. Nebuvo toksai jau uždarytas, kai būna vaikai. Irgi toksai atviras, sakyčiau, bendravo, smagiai bendravo, kultūringai bendravo. Blogo apie jį tai tikrai aš negaliu nieko pasakyti. Mes nustebom. Jis buvo labai geras berniukas, labai draugiškas toks, labai gabus, labai gražiai piešė. Jis dėl to ir architektūrą ir baigė. Ir, taip sakant, vienas iš geriausių mokinių klasėje. Nebuvo jokių įtarimų, jokių. Labai gaila. Ir to vaiko gaila. Mums to vaiko irgi gaila. Nes jis negalėjo padaryti pats kaip žmogus. Kažkas ten į jo galvą, ten kažkas toj galvoj pasidarė. Kai jis ateis, grįš į save ir supras, ką padarė, jeigu supras, jeigu ten tikrai kažkas įvyko su psichika, negalėjo normalus žmogus tai padaryti. Tai labai buvo mylėt, labai dideliai meiliai išaugintas. Dėl ko jaunas vyras galėjo ryštis nužudyti, tėvus nesuvokė ir garsaus matematiko kolegos. Esam šokę tiesiog, nes iš tiesų šeima puikiai. Atrodė kaip kumštis tokia va šeima, ir kai mama mirė ten, va tie jau artimieji susirinkę visi kažkaip, tikrai darni šeima, darni giminė. Po kraupaus nužudymo kaimynai pasakojo, kad Karužiškėse gyvenę senyvi sutuoktiniai nuolat sulaukdavo jauniausio sūnaus pagalbos. Nors prieš metus įtariamasis gydėsi psichikos sutrikimus, anot psichiatro, žiaurius nusikaltimus itin retai padaro psichikos ligoniai. Daugiau tai toks yra mitas sukurtas Holivudų siaubų filmų, nes jiems reikia va tokių kažkokių psichopatų, ligonių, kurie pabėga iš kokios nors ligoninės ir žudų. Tai su realybė tas turi mažai bendro. Taip kad 98,5% nusikaltimų padaro psichiškai sveiki žmonės. Psichiatro nuomonė, žiauriai nužudyti tėvus vyras galėjo dėl alkoholinės psichozės, kuri pasireiškia po ilgo laiko nustojus gerti. Jie mato visokius dažniausia baisybės, velnius, kažkokius tai pabaisas, ir dažnai juos puola, ir jie tiesiog gindamiesi gali padaryti įvairių nusikaltimų.
Suimtas tėvų nužudimų įtariamas Špilevskis 3 mėnesius bus laikomas Pravieniškių laisvės atėmimo ligoninėje. Reporterės Dovilė Sobutaitė ir Aušrinė Ionovienė, Vilnius.